Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius, mūsų gražusis pašnekovas Mindaugas Montvilas, pabaiga yra jau arti. Arti, ir šiandien Amerika. Amerika. Nebrandolinė energetika, politinių procesų stebėtojas, prašom, eteris jūs. Taip, nors keletą žodžių pabaigiant tą praeitą laidą, jau, ar net laidų ciklą tokį, mes... Pabaigiant jau, jūs sakote, Nepabaigiant, bet tiesiog... Rezumuojant keletą sakinių, kad mums turbūt teks tą temą pratest, nes viskas labai verda, vystosi ir visokių yra ir naujienų, ir labai svarbių dalykų. Ir ta tema, jinai irgi labai susijusi su politika, geopolitika. Ir yra naujienų daug ir iš Lenkijos, ir iš ypač Vokietijoje pakilo didžiulis triukšmas. Vokietijos krikdemai jau atvirais piktinasi ir reikalauja peržiūrėti tą strategiją. Kurią patys, matyt, inicijavo kartu su kurdėmais būdami. Kuriai patys kažkurio metu pritarė, bet dabar jau ta antibrandolinė strategija jau laikosi tik tai ant tų žaliųjų vyriausybėje, nes net ir socialdemokratų rinkėjai yra nepatenkinti. Šolcas dar kažką tai, bet čia dar irgi toks svarbus dalykas, kad galbūt net ir laidos eigoje paminėsim, kad Vokietijoje reikalai irgi prasti, mes aišku šiandien bus apie Ameriką, bet Vokietijoje ten irgi vyksta dalykų. Ir, ar mes jau greit pradėsim Vokietijos apžvalgą? Kažkiek reiks paminėti ir visokius globalius dalykus, nes visokie dalykai siejasi. Tai čia jo, vyksta ir tam pačiam COP28 susitikime, kurį aš šiek tiek pašiepiamai vadinu klimato savantujumi, ten grupė šalių cielos 22 pareiškia, kad trigubins brandolinės energetikos pajėgumus. Tai yra irgi didžiulis įsipareigojimas. Aišku, pareiškia tos šalis, kurios ir taip jau tą turėjo ir vystę, tai kaip JAV, Kanada, ta pati Lenkija, Pietų Korėja ir panašiai, bet tai yra didžiulis įsipareigojimas, daug ką keis ir čia bus dalykų ir kaip minėjau, Vokietijoje tai gali irgi tapti labai svarbių klausimų ir jau dabar krikdemų ir tų liberalų pozicija aiškiai pasisuko į kitą pusę ir dabar jau ta antibrandolinė liko jau tos kraštutinės kairės pozicija. Tai tiek. Dabar, tiek apie brandolinę. Jo, tiek užbaigiant praeitą temą. Na, mes tą formatą išlaikome, kad kažkiek keletą štrichų apie praėjusią laidą. O dabar grįžtam prie mūsų Amerikos reikalų ir ką? Kur ta pabaiga, ne? Kur rogutės į mišką, žodžiu. Ai, rogutės. Ne, va, iš karto, tą praėjusios laidos amerikietiškos pavadinimą, kad kodėl Bidenas nebus perrinktas, tai čia kolegė tokį sugalvojo. Aš taip kategoriškai nesakiau, Bideno kortos yra labai prastos, tai čia faktas, yra tas... Ta jau pripažįsta absoliučiai visi ir net ir aršiausi šalininkai, jo, kad jo kortos yra prastos. Iki šiol, kaip ir praeitoje laidoje sakiau, jis nerodo jokių signalų, kad jis ketintų trauktis ir jis neturi ko ir mes čia vat pakalbėsim, kaip jam viskas einasi, jis neturi kur trauktis, dėl to kovos iš paskutiniųjų. Dėl to Newsonas šansų turi mažai. Josephas Bidenas, arba mes jį kolektyviniu Bidenu vadinam, neaišku, kiek jis dar jau pats daro sprendimus, bet šita administracija kol kas nerodo jokių signalų, kad svarstytų tokią rokiruotę, ne, apie kurią daug kas spekuliuoja, bet tokių realių indikacijų nėra. Kol kas ir oficiali pozicija, kad jokių čia pokyčių ir bus antra kadencija ir visi tie darbai kaip ir liūdė tą, nes čia aišku jau ne naujiena, jau kokio mėnesio senumo, bet ypač svarbus tas įvyko susitikimas su draugu Ksi, kuris aplankė San Francisco miestą, kas irgi labai simboliška. Tas labai svarbus irgi globalus įvykis. Ir jis čia irgi turbūt daugelis ekspertų vienareikšmiškai sutiko, kad tai buvo šioks toks susitaikymas bent jau ir Josephas Bidenas iš draugo Ksi sulaukė kažkiek, nu, buvo, aišku, mes visko nežinome, bet buvo akivaizdžiai pasiekta tam tikrų kompromisų ir reikia numanyti, kad
daug kas čia bijojo, matydami visą Amerikos, na, neslėpkime silpnumą pastarųjų metų, daugelis bijojo, kad gali imtis Kinija kokiu nors problemų sprendimo, ar tai pietų Kinijos jūroje, ar tai Taivano klausimu. Tai aš manau, kad čia buvo susitarta, kad bent jau gal kokius metus draugas mainais už kažką pažadėjo, kad kažkiek nuėmė šitą įtampą. Ir, nu, ką, ta prasme, Kinija irgi, reikia pasakyti, Kinija irgi nėra tokia stipri, kaip daug kas atrodo, ekonomikoje ten yra daug problemų, čia irgi nesiplėsime, bet ten yra daug paslėptų ekonominių problemų, kurias valdiška statistika slepia, manipuliuoja ir viską. Ir dėl to Kinijai dabar skubėti ir forsuoti tą savo ekspansiją. Bet čia klausimas kitas anksčiau būdavo keliamas analitikų, ar kada Kinija pasieks piką, ar jinai jau pasiekė jį? Čia spekuliacijų yra daug, va būtent dabar Kinija pripratusi per daugelį dešimtmečių prie ypač greito augimo, dabar turi surasti tą savo, kaip valdyti mases ir kaip toliau funkcionuoti su jau žemesnio augimo laikotarpyje ir jau tame laikotarpyje, kai nėra taip lengva pritraukti vakarų investicijas, nes tos, kurios jau lengvai galėjo būti perkeltos, jau seniai perkeltos, kai kurios jau ir ištraukinėjamos. Dėl to... Atsigėkite, gerimus. Dėl to... Klausimas, kaip sakoma, yra visgi ir tas, kad... Nu, jiem, matyt, bet kokiu atveju būtų lengviau užkurti karo pramonę, vieni dėl to, kad ir ta centralizuota valdžia, ir galų gale tos pačios pramonės pačios yra gerokai daugiau. Jeigu būtų didelis poreikis, bet iš kitos pusės, žinot, matydami, kaip degraduoja Jungtinių valstijų galia, kas... Na, vėlgi čia, kai tiesiog kontroversiškas pareiškimas, bet... O kuo remiantis gerbiamas analitikas šitą teigia? Nieks nebegerbė. Tai va, jeigu pakalbėsim, gerai, iš draugo Ksi, draugas Bidenas laiko kažkiek nusipirko, nepaimkime. Bet visi kiti mažesni žaidėjai nerodo jokios pagarbos, ką rodo ypač Iranas demonstruoja visiškai atvirai besityčiodamas iš jam labai palankios administracijos, kuri visokiais būdais ieško būdų nuraminti ir net nusipirkti irgi Irano malonę. Taigi, čia nežinau, gal irgi daugelis nežino, ne tai, kad daugelis turbūt girdėjo, kaip čia prieš savaitę liktai tie Jemeno hučių sukilėliai apšaudė JAF laivus, nu ir kitus laivus, jie ten pastoviai apšaudinėjo šito įlankoj, tai kas nežino, bet prie Trumpo tie Jemeno hučiai buvo priskirti įrašyti į teroristinių organizacijų sąrašą. Ir Bideno administracija vienas pirmųjų įsakymų, kuriuos padarė pirmom savaitėm savo po inauguracijos, buvo išbraukimas tų Irano hučių iš teroristinių organizacijų sąrašo. Tai jie dabar Jemeno hučiai, bet jie yra remiami, jie yra dalis to tinklo tų, kaip vadinamų, Irano proksi, tai tų visų Hezbollah, tie Jemeno hučiai, Sirijoje jie turi, Irake, Hamasas Palestinoje, tai vat būtent tai yra grinai Irano finansuojama ir šefuojama, na, mes turbūt vis dar galim sakyti teroristinė organizacija, nors JAF prie Bideno administracijos jie išbraukė ir jie atsidėkodami vėlgi iranienai dabar apšaudinė laivus ir viską. Ir čia yra simptomiška, čia yra tiesiog rodoma nepagarba, tiesiog rodomas netikėjimas, na, tiesiog provokuojama, žinant, kokia silta šita administracija, žinant, kad jie greičiausiai nieko nesijims, o dar labiau tikėtina stengsis kaip nors rasti taikius būdus. Taikius būdus ir nusipirkti tą. O kitas dalykas, irgi turbūt visi girdėjote, kad Venezuela, o čia jau visiškai JAF kiemas, Venezuela irgi skelbėsi, kad jau ims Gajaną su visais tas naftos ir dujų ištekliais. Kas irgi jau, čia jau yra atviras pjūvis JAF viršenybė, nes, kaip sakant, šito
Amerikos vidaus kiemo, kur skaitosi visa Centrinė ir Lotynų Amerika, tai nuo Chruščiovo laikų turbūt netestavo rusai. Nu, aišku, kažkiek jau jie seniai, kaip sakant, flirtuoja su to Venezuelos ir kitais režimais, bet tai buvo vis dėlto tikrai Amerikos interesų zona ir tas buvo kaip po savaime suprantama. Tai va čia pertrauksiu tave, pasakysiu, kad jau šį sekmadienį įrašysim vat, būtent šitą temą epizodą Venezuelos konflikto brestančio per analogiją Rusijos-Baltarusijos su mūsų kitų pašnekovo Imantu Milijanu. Tai sėkit, laukit. Tai gerai, tai aš čia tada per nelyg nesiplėsiu, bet čia tiesiog bevardinant tos visus, iš tikrųjų ta... Na, žinot, ten dar daug kas galbūt ginčiasis, ar ta tikra galia mažėja, bet tas Amerikos galios projekcijas, tas suvokimas, kiek tie visi priešininkai ir visi tie režimai, kiek jie mato ją kaip stipriai, akivaizdžiai krito ir, na, ta prasme, kas nesutiks, bet aš manau, kad daugelis jų... Jis gal ne tiek krito, jinai buvo nukritinta. Nu, taip, nu, ta prasme, iš šitos, nuo Obamos laikų jie iš šitos administracijos yra tyčiojimasi ir ne tik iš Baideno, bet tas pats Blinkenas yra laikomas kvailu, silpnu ir neefektyviu. Ir čia, aišku, jis čia turės vėlgi daug Lietuvoj fanų, nes jis kaip ir pro-ukrainietiškas toje administracijoje yra. Salėvinas yra tas blogėlis. Jo, bet kaip čia pasakius, čia apie tą Blinkeną, žinot, kartais geriau tokius turėtų kaip po priešus, negu kaip draugus, toks kaip Blinkenas. Nes, nu, ir čia, kaip čia, netgi toksai, čia Lietuvoje irgi daug fanų turėjęs, dabar jau amžinatilsi, JAV politikas Džonas Makeinas, dar prie Obamos, kai Blinkenas buvo siūlomas į valstybės sekretoriaus pavaduotojus tuo metu, dar prie Hillary Clinton, ne, kai jinai dar buvo valstybės sekretorė. Tai net tada Makeinas sutaršė šitą Blinkeną, kuris, kaip sako, čia bus blogai, čia bus labai blogai. Nu ir ten, aš dabar neprisimenu tiklių citatų, bet ten jis taip suviniojo, kad čia sako blogiausia, ką įmanoma pasiūlyt. Tai dabar jis jau ne pavaduotojas, o jis yra valstybės departamento vadovas, nu tai analogas užsienio reikalų ministro. Ir neblizga Amerika iš tikro niekur globalioj scenoj ir čia... Mes šitoj laidoj čia ir mačiau ir skaitytam įdomus tas apokaliptiniai visos pranašystės apie tai, kaip bus blogai, kai Trumpas grįš. Tai dabar yra klausimas, kiek blogiau gali būti, žinai, nes blogai jau yra, tai... Bet apie tai dar pakalbėsim, ne? Taip, žinoma. Pagal planą, jo, gal taip, ką čia dar reiktų pasakyti, tai kaip... Tai vienu žodžiu, užsienyje Josephas Bidenas visiškai neblizga ir net ir su tais visais sąjungininkais tie santykiai labai braškantis yra ir mes čia irgi šitose klaidose minėjom, kad net ir tos jo visokios iniciatyvos, tos ekonominės kaip tas infliacijos mažinimo aktas, jis iš vienos pusės jis kažką tai Amerikai duoda, bet jis daugiau atima ne iš tokių kaip Kinijų ar kito dalį, bet iš Europos Sąjungos. Ir iki to irgi gal praeisim, kad tai vėlgi prisideda prie Vokietijos, Prancūzijos ekonominių problemų, tos visos subsidijos ir įmonė, kaip sakant, tas infliacijos mažinimo aktas, jis kaip po parduodamas, kaip po Amerikos galios susigražinimas ir gamybos susigražinimas, ir jis kažkiek tame tiesos yra, bet va būtent kas nuo to nukenčia, tai va čia irgi iki to daisime. O dar vėlgi pratesiant jau tą Izraelio Hamas situaciją, šitas irgi, kaip čia pasakius, tas Baideno priėjimas, kur jis tarsi ir Izraelį remia ir leidžia Izraeliui daryti, ką nori, bet kažkaip ir bando stabdyti, tai jis vėlgi neįkvėpia užtikrintumo nei užsienyje, bet
jis tampa, ir čia jau prieinam prie ją vidaus reikalų, viduje Amerikos jis tampa dar didesnių akmenių jam po kojom, nes tokia pozicija ypač nepatinka tai progresyviai demokratų dalyje, ne, kuri irgi jie jau skanduoja ir tokius šūkius, kad genocide Joe, kad vat, jis vat, čia, kaip sakant, tų vargšų palestiniečių genocidą sankcionuoja. Tai, o iš kitos pusės, nors jis, kaip jau ir minėjom praeitą, jis yra draugiškiausias, tai, nu, neskaitant gal, vat, Obamos ir Bideno administracijos labai istoriškai skiriasi nuo visos jau pastarųjų 50 metų proizraelietiškos jav politikos. Bet sakau, tie progresyvus to irgi neatsidėkoja. Čia kaip tie Jemeno hučiai. Jie neatsidėkoja. Jie vis tiek viską kaltina. Ir šiuo metu vyksta, vat, tai vakar jie blokavo tiltą New York'e. Nenutrūksta protestai. Genocide Joe, From the River to the Sea. Nu, vienu žodžiu, visos tos linksmybės tebesitėse ir net eskaluojasi. O iš kitos pusės to proizraelietiški politikai ir proizraelietiška visuomenės dalis irgi nepatenkinta. Nes jis nepakankamai daro. Būtent daro nepakankamai, siunčia visokius pinigus už Iranui, ieško kaip nusiųst pinigų ir tam, tiem gazos visiems, kurie neišvengiamai atsidūrė Hamas rankose. Dėl to jis, vėlgi, su šito klausimu jis neįtinka niekam. Tas, kaip sakant, reiktų pasirinkti vis dėl to, kurio jis pusėj, o ten vat bandoma. Tai kodėl tas giant leapas nėra daromas, va čia klausimas yra didelis, žodžiu, taigi galėtų jisai pasirinkti, kad yra progresyvios Amerikos flagmanas, nu, žodžiu. Nu, ta prasme taip neišeina, vis dėlto yra ir donorų, ir yra tas, atsiranda tas supratimas, ir aš čia va prieš kelias dienas mačiau net toksai irgi pastarosiam dienom ir pastaraisiais metais labai garsus, pagarsėjęs visais būdais to OpenAI vadovas Samas Altmanas, irgi žydų kilmės, nu, ir jis irgi iš tų silicio slėnio verslininkų, kaip ir koks Zuckerbergeris ar daugelis kitų, kurie yra žydai, bet jų niekad nebuvo tai labai svarbi tapatybės dalis. Ir kurie niekad nesusimastė, ir kuriems visada atrodė, kad ta ksenofobija, antisemitizmas, visi tie blogi dalykai, tai čia tos tamsiosios rednekų dešinės, a ne problemos. Tai va tas pats Samas Altmanas Twitter'e parašė įrašą, aš visada visiems sakiau, kad tas antisemitizmas kairėje nėra didelė problema, viskas yra išpūsta. Ir aš labai klydau. aš iki šiol nesuprantu, aš labai klydau. Ir jo, kitas dalykas, kas įvyko atstovų rūmose kongrese, vyko tardymai kelių prestižinių universitetų vadovybės. Ir tada vėlgi nu, pasimatė tai, ko dalis tos progresyvios kairės nematė ar nenorėjo matyti daugelį metų. Kad net į tokius klausimus, kaip ar tokie šūkiai, kaip žydus sunaikinti reikia, ar tai žodžio laisvės dalis, ar turi būti toleruojama. Ir net į tokius klausimus buvo atsakinėjama, na, tai čia nuo konteksto priklauso jau vienu žodžiu. Jau, nu, turbūt suprantat, kad kontekstas yra tas, kad vat jeigu vat mes su tavim kur nors pasakytume, kad žydus reikia išnaikinti, tai čia būtų siaubingas neapykantos nusikaltimas, ane? Bet jeigu va, tarp mūsų va, atsisėstų kokia palestinietė salama ir ten su žalia vėliava Hamas, o tada jau tas kontekstas pasikeistų ir tada jau gal ir žodžio laisvė vis dėlto. ir jo, ir atsiranda tokios net savokos, aš pamiršau, kurį ten irgi iš tų progresyvių organizacijų paskelbė, kad ta spalio 7-osios tas išpolis, žinai, kaip jie padino, tai buvo palestiniečių kontrpolimas. tai vat atsiranda tokia. Kontrpolimas. Jo, kontrpolimas. Taip, ir tas aiškė, ir čia prie toj laidoj, na, prie toj amerikietiškai laidoj labai ten išsiplėtėm to klausimo, ta labai didelė dalis tų kažkiek
sveikesnio proto demokratų rinkėjų ar nepriklausomų, jie tikrai nebalsuos už tokią administraciją, kuri jau, žinot, kuri jau atvirai stoja į tą visą arabų pusę. Aišku, klausimas, kiek jos yra. Kiek jos yra. Jos dar turbūt yra nemažai. Dėl to, vat visi, kaip čia pasakys, visi Bideno, visi approval, nu, jo remėjų bendras skaičius jis smarkiai mažėja, šturmuoja rekordinės žemumas. Ir visi laukia, kas čia bus. Ir tas vyksta, nepaisant, kaip aš minėjau, kad ekonomika Amerikoje dar yra visai normaliai. Ir ypač palyginus su Europą, tai ten yra apskritai labai gerai. Ne? Europoje yra žymiai daugiau problemų. O Amerikoje ten tie visi, jeigu vien skaičių žiūrint, nedarbas vis dar mažas, augimas vis dar geras, infliacija liktai sumažėjo, ta prasme, akcijų rinkos bujoja ir žiūri į visų laikų aukštumas, nes, kaip irgi minėjom, yra ir kitų faktorių ten visi ir yra toks dalykas, kad visi tikisi, kad jau kitą metą labai stai, nors čia toks, apie tai gal irgi prieisim, čia dar toks labai tas optimizmas, aš manau, nepamatuotas, bet šiaip, jeigu vat, žiūrint vien per kažkokius ekonominius skaičius, tas Bideno nepopuliarumas ir žemi skaičiai yra sunkiai suprantami. Bet va tada reikia va Bet čia kai kurie analitikai, ypatingai Lietuvoje, sako, kad oi, Amerikoje visa kita nesvarbu, tik tai svarbu, kaip statistinis pilietis gyvena, žodžiu, ir jeigu jis gyvena gerai, jis balsuoja piniginę, viskas yra cool, žodžiu. Nu, iš dalies, ir bent jau iki šiol tai būdavo, bet vis dėlto reikia pasakyti, kad visi va, tie kiti dalykai, kuriuos išdarinėja šita administracija, jie jau tampa didelių galvos sumuojasi ir žmonės jaučia, žmonės tiesiog matė va, ir to susitikimo suksi metu, kad tuos benamius narkomanus iš gatvių galima per kelias savaitės pašalinti, kas ir buvo padarytas antraisiais mieste. Tiesa, praėjus keletą dienų po to susitikimo jie visi sugrįžo. Reiškia, čia yra grinai politinis klausimas, politinės valios klausimas. To yra nedaroma ne dėl to, kad tai būtų neįmanoma, o dėl to, kad taip vat, reikia. Ir lygiai, ir čia turbūt vat, didžiausias klausimas, didžiausia problema, atviros sienos. Tai čia jau, kaip sakant, apie šitą turbūt jau visi irgi girdėjot, kad respublikonai senate visiškai stabdo, nu daugiausia respublikonai, nors jau ten ir demokratos stabdo šitą paskutinį pagalbos Ukrainai paketą, nes Bidenas jis sudėjo, ta prasme, jis susijėjo, tas paketas yra pagalba Ukrainai, pagalba Izraeliui, pagalba Taivanui ir ten ta Indo-Pacifikas visas ir sienos apsauga. Ir respublikonų pusė jau visiškai nepasiruošus ir, nu, iš tikrųjų logiškai, nu, prie ko viską, už viską reiktų balsuoti atskirai, tai, nu, ta prasme, tai yra atskirai. Bet demokratai supranta, kad už viską atskirai taip, matyti yra jokių tai, tansų. Va, tai supranta, ir čia turbūt mūsų iškiams yra, nu, tai čia, va, jis mums taip stengiasi padėti, bet tas jau nekaip nepraeis, tas jau yra akivaizdu. Reiktų žiūrėti tuo kampu, kad tokių metodų taikymas, kuo toliau, tuo labiau respublikonų ir netgi daugelio jau ir nepriklausomų ir nuosaikesnių demokratų požiūrių, tai tampa kaip Amerikos šantažas. Bideno administracija piktybiškai nestabdo perėjimų per sieną, tas tęsiasi jau visą tą laikotarpį nuo pat inauguracijos. Ir yra kažkokie skaičiai, kiek per tuos taip, metus prileido, žodžiu. Bent 8 milijonai. Tai yra, vat, tai vat, pagalvok, per dar nepilnus 3 metus jau 8 milijonai, kas sudaro apie 2,5% nuo visos JAV populiacijos. Tai aš net taip pat irgi pasiskaičiau, prisimenat, kaip pas mus buvo kelis mėnesius vyko ten ta krizė, ne? Tai ten buvo skaičiai skelbiami, ar tai 4000 praėjo, ten buvo sulaikyti, ne? Tai nuo Lietuvos nuo Lietuvos gyventojų skaičiaus tas procentas sudarytų kažkur tai 0,15% plius minus. O čia pagal 2,5%. Tai čia kiek kartų, kiek keliolika kartų daugiau, ne? Tai čia būtų
tolygu tai tam, kad ta migrantų krizė, kur pas mus vyko 20 metais, ar 21 metais, ne, kad jinai iki šiol būtų tęsiama ir nieko nebūtų daroma. Ir dar plus, kad kai kurie miestai Lietuvoje, vat, tarkim, Vilnius dar būtų prieglobščio miestų paskeltas, kas reiškia, kad policija net neturi teisės kažko suiminėti žmonių nelegaliai būnančių ir jų kažkur išsintinėti. Tai situacija yra tokia, kad eina kasdien po 10 tūkstančių plus minus ir nieko yra nedaroma ir ne tai, kad ir ne dėl to, kad nebūtų galima ir net ne dėl to, kad įstatymų nėra, o grinai piktybiškai ir tas yra paverčiama dabar galiausiai Bidenas atvirai siunčia signalus. Nu, derėkimės dabar, vat, aš jums galbūt kažką tai tokio pasiūlysiu, ne? Nu, ta prasme, kažką darysim. Primažinsim srautą, tipo. Jo, primažinsim, bet jūs tada nusileidžiate ir ten tada yra siūlymai. Bet tas tikrai neuždyka, tai kad vat, jūs tą ir tą, ir dar galiausiai prie to jie nori, kad tarkim, kai kurie iš tų jau seniau buvusių, ne, ten yra tokių visokių idėjų ir iniciatyvų būtų legalizuoti pilnai, nes yra... Čia demokratai nori. Taip. Tai nes yra dar, irgi čia dar Obamos laikų tokia buvo iniciatyva, jie vadinami Dreamers, tai yra irgi galbūt netoli jau milijono ten tų, kur nepilnamečiai kažkada perėjo, ir jie yra tokia programa, kad vat, jiem tas leidimas gyventi iki šiol pratesėjimas. Nu, ta prasme, tas Dreamers, tai ta programa vadinasi Deferred Action kažkaip tai... Bet reiškia, kas porą metų jie atkreipiasi ir jiems pratesiamas tas leidimas ir tie DACA programos dalyviai, jie tai poetiškai pavadinti Dreamers, nu tai reiškia, jie vat siekia tos amerikietiškos svajonės jo, ir dėl to, vat, čia jau yra kertinė, jau kad tos Dreamerius, nu jau būtinai reikia legalizuoti. Nu ir aišku, respublikonai, nors čia jau respublikonai tam priešinasi visai, nes tai yra dar būdas, dar vienas, tai yra dar milijonas rinkėjų demokratam, ne, kaip ir nu, kaip ir visi kiti, žinai, čia visas tas planas, jis jau yra pakankamai akivaizdus, ko siekia demokratų partija. Jiems reikia naujo elektorato, nes Senas nebetinka, nes net tie tradiciniai vat, afroamerikiečiai, kur vos ne visuotinai balsuodavo, jau pradeda klibėt. Ir bet čia nėra naivu tikėtis iš hispanikų, kad jie užaugs, asme, lojalus, žodžiu, demokratų rinkėjai. Nu, kažkuri dalis, nu taip, tai galiausiai supranti, tas ir turi būti tęsiama. Tai paskui, taip, į kažkelintą kartą jie jau pradeda jaustis amerikiečiai, asimiliuojasi, tai reikia tada naujų užvežti. Nu, ir taip ir ratas ir sukasi. Čia yra akivaizdžiai toksai planas ir jis labai, ta prasme, labai neblogai veikia iki šiol ir kai kurios valstijos taip jau iš tų pasienių jau yra, vat, tarkim, anksčiau kokia Nevada, ne, Arizona, tai buvo kietai respublikoniškos, dabar jau dažnai jau yra svingina, kaip sakant, ir toj bus visiškai demokratiškos ir didysis prizas viso to yra be abejo Teksasas, ne? Ir tas Teksasas irgi reikia vat, visiems, kas gal primint, kas mažiau supranta, kad Amerikoje ta ypač prezidento rinkimų sistema, tai yra tas electoral college, kad ne visi balsai skaičiuojami vienoj krūvoj, o kiekviena valstija atskirai ir kiekvienoj valstijoje laimėtojas gauna visus tos balsus, ane? Ir ypač tada svarbios tampa tos didžiosios valstijos. Ir tokiu atveju, tarkim, vat, visiškai nesvarbios yra kokios nors didžiausios valstijos, kuriuose užtikrintai kažkuri partija laimi. Tai ten Kalifornija ar New York'as, kur visada demokratai laimės, jos yra visiškai nesvarbios. Ta prasme, jos, ten aišku viskas nuo pat pradžių. Tai anksčiau vat, buvo Teksasas, tai tokia didžiausia respublikonų valstija, kur buvo, aišku, respublikonai visada laimės. Bet tas statusas jis jau nebėra garantuotas, nes A... Pasienis, B, kitas dalykas, ir čia yra tas paradoksas, kad tie dabar jau bėgantis iš Kalifornijos žmonės atvažiuoja į Teksasą ir toliau balsuoja už demokratus. Čia irgi toks... Tai toks kažkoks kognityvinis disonantas. Yra, bet yra taip, va būtent, kad žmonės nesupranta, nuo ko jie bėga.